Turim projekčiuką žiemai, variklį jau esu vieną kartą ėmęs ir pyliau kūro ir nebeužsivedė. O, su kokia šyšina. Antras dakarinis motas, kurį suklijuosiu. Nu ką, sveiki draugai, sveiki atvykę į naują video. 25 metų sezonas baigėsi ir grįžtam į garažą. Kas pasilgo pažiūrėti, kaip nėra ką nors konstruoja ar ardo. Tai va turim projekčiuką žiemai. Reikia pradėti ruoštis naujam sezonui. Tai va stovi mano supermoto. Visas gražus, išplautas, iščiustytas. Šiek tiek dar ir garažo grindis apsivaliau, kilimą nusisiurbiau. Naujas lempas va į garažą įdėjau, kad būtų galima tvarkingai dirbti. Ir kad būtų tinkamai pasiruošus, aš kaip ir kiekvienais metais, kai ateina žiema, pradedu konstruoti tuos motociklus, reikia viską gerai persižiūrėti, pažiūrėti, ką reikia pakeisti, sutvarkyti. Pasidariau net sąrašiuką. Tai pagrindinis būtų toks, kad yra variklio čekas ir rebuildas. Patikėsit ar ne, bet šitas mocas jau susuko 300 moto valandų. Prieš 150 moto valandų aš buvau išėmęs variklį ir nuvežęs jį į motoshopą. Labai daug blogumų nerado, bet pagal visą manualą ir pakeitė variklio grandinę, stūmoklį naują. Nors stūmoklis buvo dar gan sveikas ir šitie motociklai iš tikrųjų, kaip aš esu kalbėjęs, su daug kuo gali važiuoti ilgai ir 500 ir 600 moto valandų, bet kadangi aš noriu būti gerai pasiruošę sezonui, kadangi darom pasirodymus ir MotoGP, ir Formulė 1, nu tu negali kažkaip pataupyti pinigėlių, neperinkdamas to variklio ir tada jisai suges ir čia būtų didžiausias mano turbūt košmaras. Dėl to varikliuką išimsim, nuvešim jį KTM profesionalam, togul patvarko, togul viską pažiūri, ką reikia keisti. Tada kiti tokie paprastesni darbai būtų tai stabdžių skysčiai ir kaladėlės. Faktas, kaip ir kiekvienam motociklui, kuris važiuos ir gatvėje, ir stuntridingai, bet kur. Priekinė padanga, mačiau, kad jau irgi pasibaigė nuo stopikų. Padanga yra vienas sezonas ir kaip matote, jinai yra pasidėvėjus. Priekinė padanga mums ypatingai svarbi, kad būtų galima tvarkingai stopinti, nes ant priekinio rato važiavimas toks gan sketchy būna. Visada reikia gero gripo, kad priekis nepraslystų ir gerai galėtum užsistabdyti. Toks bling bling vienas reikalas, kurį irgi norėčiau sutvarkyti, tai yra šitie tilteliai. Mano bičiulis Virgilijus Bistante pradėjo gaminti tokius dalykus KTM krosiniam ir enduro motociklam. Ir toks daiktas tikrai čia pakeis gražiai vaizdą. Šiek tiek ir pakeisime motociklo grafikas. Manau, liksim prie tokio dizaino, koks yra dabar. Motociklas atrodo iš tikrųjų gražiai. Jis atrodo šviesiai ir traukia akį. Kadangi aš turiu visą šitą paveiksliuką, turiu template'ą, tai galiu viską pats keistis, dėliotis ir padaryti taip, kaip noriu. Manau, kad šiek tiek daugiau į galą įdėsim oranžinės, kad jisai toks nebūtų tamsus. Tada sekantis dalykas, ką esu užsirašęs, tai galinės šakės guoliai. Ten viduj prie variklio mountų šakiai yra guoliukai, kurie išsiklebina ir galinė šakė visą pradeda klibėti. Aš šiek tiek buvau tai pajautęs raidindamas, kadangi daug darau 3 triuką, kai motociklas šoka nuo priekinio rato ant galinio ir mocas ten visas lankstosi, žodžiu, kad ten turbūt irgi bus reikalų. Ir buvau šiek tiek galinį ratą irgi paklebinęs, tai jaučiasi minimaliai, bet yra tokio klibėjimo, tai gal reikia susitvarkyti ir šitą dalyką. Amortizatoriai irgi yra toks vienas įdomus reikalas. Pas mane stantui šitie amortizatoriai yra pritaikyti specialiai. Tai kai šitą motociklą 22 metais ruošiam stuntridingui, jo amortizatoriai iškart važiavo į Fast MX, į suspension servizą ir kadangi šitas motociklas gimė kaip enduro, tai jo priekis buvo žiauriai minkštas. Aišku, kai tu važiuoji miške, važiuoji offroad, tai tau reikia, kad jisai būtų minkštesnis, bet stantui mums to nereikia, tai jo visi viduriai buvo perdaryta, įdėti specialūs kartridžai ir ten, žodžiu, stebuklas. Priekinio amortizatorių pats nesurinkęs, tai net ir nežinau, kaip ten viskas vyksta. Dėl to pasitikiu profesionalais, bet nuo 22 metų ten yra nekeistas tepalas. Tas nėra labai profesionalu, nerijau, tai gal šiemet jau irgi reiktų tai padaryti. Iš tikrųjų, šakės tai atlaikė įspūdingai gerai. Kiek stopinu, niekad nepajaučiau, kad motociklas būtų pasidaręs ar minkštesnis, ar būtų kažkas negerai su juo. Realiai tada, kaip sustatėme visą amortizatorių ir setupą ir kai sureguliavom kietumą, minkštumą, taip nieko ir neliečiau. Ir dar kas faina, kad jie niekada man nepradėjo bėgti. Kai su Ninja stuntindavai, tai į sezoną reikdavo bent 2 kartus perinkti, nes gauna priekis labai didelės apkrovos, amortizatoriai pradeda bėgti. Tada visas tas skystis bėga ant priekinio disko ir, žodžiu, turi tada problemų. Šitie amortizatoriai atlaikė puikiai ir iš vis tas KTM'as yra toks geras daiktas. Manau, jisai yra tinkamesnis daiktas stuntridingui, nes jisai gimė iškart toks kovinis. Šokinėti per tramplynus ir važiuoti per didelės duobės. Jis
stante jisai irgi kažkaip tarnauja puikiai. Ir dar turiu vieną reikalą, tai 26 metų sezonui naudosiu dar vieną galinį ratą nusipirkau, nes kai keliaujam ir darom pasirodymus užsienyje, dažnu atveju užtenka tiesiog užsidėti naują padangą ir protingai ją naudoti gale, jeigu per daug neburnautini, tu jos greit nepribaigi, bet būtų smagu tiesiog turėti galinį ratą, kuris būtų visada paruoštas su nauja galinė padanga, reikės ir Motomasterio diską uždėti, naują žvaigždę, kad jeigu tiesiog pribaigiai galinę padangą, atsineši kitą ratą, įdėjai ir gali varyti toliau. Nereiktų nieko montuoti ir panašiai. Tai gerokai irgi supaprastintų gyvenimą. Ir va, tai tokie visokie planiukai, reikia viską apsidėlioti ir pasižiūrėti, ar visi varžtai irgi susukti, ar viskas yra vietos ir tvarkingai. Ir va, tai bus tokių visai įdomių reikalėlių. Nemažai čardimo, variklį jau esu vieną kartą ėmęs ir nieko ten sudėtingo labai nebuvo. Motokrosinis motociklas visada lengva ardyti. Nėra ten daug varžtų, nėra ten visko daug, bet overall tai šito mocu esu labai patenkintas. Aš su jo pradėjau raidinti nuo 22 metų ir dabar bus 26 metai, kas yra 5 sezonas ant Supermoto. Gal kai ant jos sėdau, net nesitikėjau, kad tiek metų paskui ir praraidinsiu Supermoto, bet man jis labai patinka. Ne kartą esu sakęs, kad jisai lengvas, greitas, įdomus, manevringas, šoklus. Žodžiu, su jo visokių smagių triukų gali padaryti ir labai faina, kad Lietuvoje irgi ta Supermoto kultūra auga. Aš matau, kai visi raidina su jais. Gal tik tai ne visai patinka, kad jūs ten šerit mieste ir lakstot ant vieno rato visur miestuose. Nėra labai gražus pavyzdys ir tai yra pavojinga, bet kas nori normaliai užsimti stuntridingu ir važinėti aikštelėse, tai šaunuoliai, gerbiu. Sportas nėra lengvas, reikia daug raidinti, daug kristi, daug tvarkyti motociklus, nes jie genda ir sulūžta. Nu ir va, tokie reikalai. Tai einam ardytą mocą, sukam varžtus, turiu 3 valandas iki formulės kvalifikacijos. Jeigu per daug čia nešnekėsiu, tai gal ir pavyks greitai susisukti. Let's go! Tepalas dar švarus, gražus, nesenai buvau keitęs, bet off-seasonas, nieko nepadarysi, vis tiek reikia keisti. Nešvarus darbas, antifrizo išleidimas. Tai kažkaip taip, antrą kartą gyvenime išėmiau šitam KTM variklį. Ir šį kartą užtrukau maždaug 2 valandas. Labai taip neskubant, viską taktiškai sukinėjant, visus varžtukus atsileidžiant, šį kartą nieko nepamiršau. Viską atsukau, viską atjungiau ir variklis tiesiog išsiėmė. Tai dabar turim tokį bardakėlį, nieko čia nebėra. Dėsimės varikliuką vėl mašiniuką ir važiuosim į Vilnių pas profus. Tegul krapšto, ardo, žiūri, ką ten gero galima viduj surasti. O aš dabar, kadangi turiu užsiėmęs galinę šakę, galima bus pakeisti guoliukus ir, žodžiu, toliau krapštytis. Tai dabar taip, reikia susitvarkyti visą betvarkę, nu ir judėsim toliau. Nu ką, kita dienelė, vakar gerai pasikrapštėm ir dabar turim tokį rezultatą. Variklis iškrito iš motociklo. Viską čia dar maždaug spėjau ir apsivalyti gražiai, viskas čia dar vis tvarkinga. Aišku, reiks dar gerai painspektuoti ir kitus dalykus, visas rėlės gerai susitepti. Nes šiemet, tarp kitko, turėjau tokią problemą. Slovenijoje raidinom ir mocas tiesiog pradėjo gesti, galvojau, gal kūras baigėsi. Įpyliau kūrą ir nebeužsivedė. Tada vedinėjau, kūro siurblys visiškai nesudirba, žiūrėjau visus
saugiklius, bet kažkaip nieko ir netradau, kas nutiko ir tada nuvariau motoshopą. Jie išėmė visas tas rėlės, kažkuria iš jų pakeitė, valė, purškė ten ir tada pradėjo vėl viskas veikti. Tai reiškia visai kaip plovyklose plauni šitos motociklus, į fiškės ir elektroniką vis tiek patenka vandens ir gali būti korozijos, kažkur nebepaduoda įtampos ir motos nebeveikia. Nu, tai reikia visas tokius paprasčiausius netgi dalykus susižiūrėti viską tvarkingai. Na, o dabar toliau reikia, žodžiu, ir priekinės šakės išimti perrinkimui, tepaliukui pakeisti ir kadangi jas dabar reikia kažkaip nuimti, nesugalvoju, kaip čia mocą pasikabinti. Ir tada prisiminiau, kad mes čia turim tokį iš perdangos išleistą varžtą ir nusipirkau kilpą ir turėtų čia viskas mums puikiai pavykti mocą pasikabinant, už vairą jį paimsim ir į viršų užtemsim ir tada galėsiu savo ir šakės priekinis išsinerti. Works perfectly fine. Mocas pasikabina, ratas ore, galima toliau viską ardyti ir išsimti amortizatorius. Amorčiai išimti. Aš kaip pamenat vrapinau šitas detalės, kad būtų juodos gražios, viršų reikėjo nuimti, nes amorčiai išsitraukia iš viršaus į apačią. Bet galvoju, gal reikia karbon dangtelius užsakyti iš AliExpreso, nes sidabrinė tas spalva nelabai gražiai atrodo. Nu ir nutarėm, kad galinį amortizatorių irgi reikia nusimti ir nuvežti į Festamixą, kad jie irgi pasižiūrėtų. Šitas amorčiais tiesiog stovi ant vieno varžto, nieko čia baisaus, dabar jį irgi ir išimsim. Nu ką, teleportacija į Vilnių, su visais dalykais autobusą atlėkiam ir reikia dabar išmėtyti visas detalės. Tai pirma stotelė yra Festamixas, atvažiavau pas juos, einam nunešim amortizatorius, tada gal vyriukai apsižiūri kaip ten kas, tada važiuosim į motoshopą variklio atiduoti. O, su kokia šypsena, pajung. Gerai, amortizatoriai pristatyti, variklis į motoshopą irgi pristatytas, sakė, aklai, sakykim, visko iš eilės nekeis, viską labai gerai patikrins ir pažiūrės, kokias detalės reiktų keisti, aš manau vis tiek ten stumoklis tokie dalykai gal ir prieina jau. Čia profesionalai viską sužiūrės ir nuspręs ir man tada bus daug viskas ramiau, galima su mocu bus dar 2 metus raidint labai ramiai keičiant tiesiog tepalą. Ir va, tai dabar taip, dabar laukiam, kol Festamixas padarys amortizatorius, laukiam variklio ir nusipirkau galinės šakės visus šitos guolius įvarės, OEM-us, reiks įvažiuoti į Festamix ir viską gražiai persipresuoti. Nu va, tai kažkaip taip, judam toliau, laukiam parcų ir viskas bus gerai. Labas rytas, nauja diena, vėl Vilnius, šiandien labai lietingas ir negražus žiemiškas oras. Šiandien dirbam prie amortizatorių ir persirinkam galinę šakę. Amortizatoriam paėmiau, gavau salnikų, Festamix tada sako, nuvažiuok, paimk, atvežk, viską surinksim ir padarysim. Aš pats amortizatorių neperinkinėsiu, bet padėsiu Tadui paplaut, ką nors, pavalyt, patvarkyt ir šiek tiek pastebėt, kaip tie amortizatoriai persirinkinėja. Grafikas irgi naujas užsakiau, rodysiu šiek tiek per kompą kaip gavosi, dizainą visgi nusprendžiau daryti kitą. Pasikalbėjus su mūsų Utenos raideriais, kažkaip sako, Nerijau, išlaikyk tą tradiciją, kad keiti kiekvienais metais dizainą. Ir iš tikrųjų gausis mocis gan įdomiai, spalvų schema yra ta pati, labai panaši, bet dizainas šiek tiek kitoks. Manau, kad mocis galimai gali būti šiek tiek ryškesnis. Pasižiūrėsim, kaip tai gausis, o dabar lekiam į Festamixą ir einam dirbti.
rytas, draugai. Tarp savų darbų turim įdomių projektų, kaip visada. Šiandien važiuojam vrapinti įdomaus motociklo. Šiandien yra very big day, tik tai ne man. Dovydas Karka, jeigu žino tokį, jau manau galima sakyti, legendinį lenktynininką Lietuvos motokroso. Jaunas bičiukas, kuris daug metų važiavo motokrose, buvo Lietuvos čempionas, Europos čempionatuose visur dalyvavęs, Motocross of Nations Lietuvą atstovavęs ir žodžiu sugalvojo, kad reikia važiuoti į Dakarą. Nes pradėjo važiuoti enduro disciplinoje, jam labai patiko ir manau, kad jam labai gerai seksis, nes skillsai yra labai geri, aišku, gal dar navigacijos reiks pramokti. Žodžiu, reikalas tas, kad šiandien vakare yra jo motociklo pristatymas, motociklas atvyko tik vakar naktį, o šiandien yra rytas ir reikia tą motociklą papuošti prieš visus partnerius, prieš visus žmonės. Dovydas padarė grafikas, bet kadangi labai užsiėmęs, paprašė Nierkos pagalbos. O kadangi Dovydas man labai padeda su grafikom ir visada norisi padėti draugam, tai varom klijuoti to motociklo. Smagu, nes šitam off-seasone jau bus antras dakarinis motos, kurį suklijuosiu. Lietuviai vis labiau ir labiau veržėsi ten važiuoti, tas varžybas dalyvauti, tai labai smagu. Tai judam pas juos į garažą. Hello, darling. Visiškai nauja Hondela. Ir šitas motas važiuosi į Dakarą. Tai va, turim dabar gražius lipdukus jam. Va tokius holografinius. Gražuolius pasidarė Dovydas. Nu ir dabar reikia tą motocikliuką nusivalyti visą gražiai ir suklijuoti. Šitas motas, tarp kitko, visiškai naujas iš parduotuvės. Dar švarus, nesuvažiuotas, nėra žvyro niekur, tai viskas bus čia fainai. Tai davai, einam klijuoti, pasižiūrim, kas gausis. Praėjo porą valandėlių ir mocas yra pilnai suklijuotas. Gražiai gavosi. Faina, kad Dovydas pasirinko tą holografinį lipduką. Tai mocas po saulę labai gražiai švies ir mirgės. Nu tai ką, Hondela kaip ir paruošta važiuoti į Dakarą. 58 numeris. Žinosim, ką palaikyti šiemet. Ir dabar šitas motociklas, kadangi gavo gražų kostiumą, tai vakare važiuos į oficialų pristatymą. Mane irgi pakvietė, gal šiek tiek pavyks irgi pafilmuoti. Tai bus fainas renginys ir dar Dovydo šiandien gimtadienis. Tai iš vis labai viskas cool. Nu ką, ir su mano blessingu šitas motas varys į Dakarą. Ir tikėkimės, kad puikiai pasiseks Dovydui šiemet pirmą kartą suvažiuoti Dakare. Nėra lengva misija, iš tikrųjų, kiek ir pašnekėjus. Su visais navigacijos reikalais tu gali lėkti kaip nori greitai, bet jeigu nesugebėsi naviguoti, pasimesi, prarasi laiko ir bus nesąmonė. Tai žodžiu, tokie reikalai. Svarbiausia, kad viskas pavyktų saugiai. Vakar šiaip, kai pamačiau su savo numeriais, tai jau norėčiau kopose būti ne čia, bet gerai, 3, turėsim vėlčiau labai plot, 3, 2, 1. Ką, draugai, grįžom į garažą pas Mocą. Mocas dar visiškai kabo, lygiai ten pat, kurį ir palikau. Motošopas iki švenčių variklio dar nepadarė, žodžiu, buvo labai užsiėmę ir nori labai iščyriai viską padaryti ir dar nebuvo gera mechanikų, kada laiko prieiti. Nieko nepadarysi, dar šiek tiek reiks palaukti sausio mėnesio. Amortizatoriai va visiškai perinkti ir parvežti atgal. Linijos šakės vagauliukai perinkti, galinis amortizatorius. Ačiū dar kartą labai FestiMixui. Bet žodžiu, prie Moco nelabai turiu dar ką veikti. Grafikos irgi dar gaminasi, bet kadangi aš nusipirkau dar vieną galinį ratą ir jį jau išsipakavau, jisai atrodo taip, lygiai toks pat modelis kaip mano senojo rato ir dabar bus dar vienas naujas, bet prie viso rato reikia dar ir kitų detalyčių ir vat Motomasteris linki gerų švenčių ir atsiuntė naują žvaigždę, naują diskelį, varžtukus o žvaigždį prisukti. Aš kaip tik turiu irgi pasidėjęs naują padangėlę, tarp kitko ir priekinių ratų reikia
reikia padangą pakeisti. Tai panašu, kad bent jau tokiais dalykais galiu užsimti. Užsimontuosiu padangas ant galinio rato, prisuksiu diską. Galinio stabdžių disko irgi negalėsiu dar prisukti, nes neturiu šito adapterio, kuris reikalingas mano stabdžių sistemai. Bet jis jau irgi panašu, kad keliauja. Žodžiu, viskas pabiškai einasi, juda, bet dar šiek tiek reiks palaukti. Pabandysiu užmontuoti šitas padangėlės, užsitupinsim galinį ratą ir pasižiūrėsim, kaip atrodo. Manau, ta mėlyna žvaigždė turėtų labai fainai atrodyti. Vienas ratas užšovė. Gerai, galima dabar turbūt ir priekinį persimontuoti ir tada galima bus prisukti tą gražią žvaigždę. Ir faktas paskui, kad reikia suklijuoti irgi stikeriukus. Šiaip jo, labai gražiai juodi ratai atrodo, kol jie tvarkingi, bet kažkaip praeidinau ir paskui pradėjau žiūrėti nuotraukas. O jau tie ratai taip neįdomiai atrodo nuotraukas ir tas mozas toks neryškus. Tai vat sugalvojau, kad reikia lipdukus irgi padaryti. Čia va irgi gražiai buvo suklijuota. Tai kažkaip daug labiau patiko, kaip mozas atrodo, nes iš jo irgi jo pačio nėra daug ir daug dalių yra juodų, tai taip viskas labai susiblendina. Biškį reikėjo sušilt, bet, žodžiu, abi naujos padangos užmontuotos. Priekį naudojam seną gerą legendinį Micheliną Pilot Power 2CT. Labai gerai stopikam, visada geras gripas. O į galą čia esam gavę kažkokių Avon padangėlių, kurias puikiai sudrošim. Ant šito galinio rato irgi buvo visiškai nauja uždėta, porą kartų važiuota. Tai dar bus liuoks. Dabar galim uždėti ant naujo rato žvaigždę ir stabdžių diską užmesim. Per kamerą šis fainai atrodo. Žodžiu, labai smagu, kad Motomasteris iškart varžtus patepa, nereikia jokio klijaus dėti. Tai tiesiog baltoniškai susisuka viskas. Nu, su lipdukais atrodys fainai. Galim ir žvaigždę dabar lengvai užmest, be klijų, be nieko, bet tiesiog, kad būtų savo vietoje. Tarp kitko, čia yra dakarinis diskas, įsivaizduojat? Jis yra šiek tiek storesnis, reiškia, daugiau gali dilti ir va tokie va diskeliai važiuoja būtent Dakare. TM Factory komandoje. Man jie puikiai veikia stuntui, nu tai dedam ir čia. Tai va kažkaip taip, ratelis yra užsitupintas, žvaigždutė, diskelis instaliuoti. O toliau reikia laukti tiesiog kitų detalių, kol visi susikraibys ir viską padarys, ko prašau. Žodžiu, dar AliExpress'e įdomybių nusipirkau. Šioje vietoje pagalvojau, kad man kojos dažnai degas. Neretai, kai duslintuvas karštas priliečiu kelnes ir jos sudega. Tai sugalvojau, kad šitoje vietoje reikia pasidaryti šią juostą. Pažiūrėsim, kaip tai tarnaus, bet visai gražiai susivinioja. Tada nusipirkau duslintuvui kitą apsaugą. Šiek tiek gal paprastesnė, sakykim. Pas mane tokia guminė buvo gan didelė, tą liovincio taip uždengia negražiai, gal šitas bus šiek tiek smagiau. Ir nupirkau tuos karboninius uždengimus amortizatoriam priekiniam. Pas mane buvo tiesiog vrapas, bet žodžiu, tokių reikalų nebeliks. Bus tiesiog dangteliai. Nu tai va, draugai, šiam kartui tiek, laukiam detalių ir judėsim toliau.